miesto informatorius. Labai diena, brangus FM99 klausytojai, studijoje prie mikrofono, aš Eglė Malinauskinė, linkėdama mums visiems geros dienos, geros nuotaikos, kviesdama išties mėgautis dar tokiu labai švelniu rudeniu, gryname ore. Šiandien kviesiu jūs pasikalbėti apie oro užterštumą su aplinkos apsaugos departamento Alytaus aplinkos apsaugos skyriaus vyriausiųjų specialistu Juozu Žuvininku. Labai diena, Juozai. Labai diena. Šiais metais ruduo mus lepina tokiais labai švelniais orais ir jau antra rudens pusė ir dar atrodo tikrai galime pasimėgauti tuo grynu oru, betgi tenka girdėti, ypatingai žmonių gyvenančių tose vietose, kur yra individualūs namai, kad nuo to turbūt kūrenimo, kada jau žmonėms vis tiek norisi šilumos namuose, jaučiasi, kad oras tampa nebe toks ir grynas, ar iš tiesų viršyje tą ribinę vertę užterštumas. Tai galima apsakyti tik tai tyrimo atlikus tyrimus. Natūralu, kad kai orai atšalą, reikia kažkokio tai šilumos šaltinio ir naudojami šildymai katilai, krosnys, kad būtų patogu gyventi. Tai svarbiausia, kad tu turime krosnys, katilai apšildymai būtų kūrenami kuru, o nebūtų naudojamos tam atlikos ir kad kuras būtų naudojamas tas, kuris yra skirtas tam įrenginiui kūrenti. Kad jeigu kietuoju kuru, tai kietuoju kuru, kad ne nebūtų primaišoma visokių atliekų ir tada tarša iškyla problemos. Visgi tarša tai priklauso nuo naudojamo kuro. Turbūt jis žinot, nieko naujo nepasakysi, kad yra švariausias kuras, tai yra dujinis kuras, toliau sektų skystas kuras ir kietasis kuras. Kietasis pats taršiausias tai yra kastinis kuras, tai yra anglijas, durpės, tai vat ir reikia, kaip sakoma, kiekvienas turbūt norėtų gyventi švarioj aplinkoj, bet gal tos ir ekonominės sąlygos, kad jis lemia, ką pajėgė įpirkti, kad tikriausiai perka tą, kad ir pajamos ir visą kitą lemia tuos dalykus, tai va. Ir miesto centre tikrai daug yra individualių namų, mūsų Alytus toks labai įvairiapusiškas miestas ir daugiabučių ir individualių namų, ir atšalus orams tikrai galime jausti ore, net taip įkvepiant jauti tą ir kvapą, ir kad oras nėra grynas, tai greičiausiai tuo atveju jau galima įsivaizduoti, kad tuose namuose kietasis kuras yra krosnys, ar ne? Taip, tai tikrai, nes, žinote, degimo procesas vyksta jo kelio stadijos. Ypatingai va ta tarša, kad ir kuriam ant manų, kuriai malkas, kol įsidega malkus, tie dažnai matome tuos tamsius, tirštus, juodus dūmus. Kai pasiekia jau degimo režimą, kuris yra, koks turėtų būti, tai įsidega malkus. Tada praktiškai dūmo kartais nesimato, kad baltas švarus dūmas. Ypatingai, kas kūrena anglimis, tą tikrai turi pastebėti, kad įdėjus į krosnį anglių, tai kol jis įsidega, tai ten tiesiog suodžiavos nekrenta. Bet kai pasiekia nusitą režimą, tada ta tarša sumažėti. O kartais paklydimas įvyksta, kad žmonės įtaria, kad kūrena padangomis, kad kažkas gumos atliekas degina. Ne visada tai. Vat kol tas vyksta įsidegimo procesas, tai būna įvairiausių atvejų tokių, kad vyksta matai, kad kurą kūrena normalų. Tai va, tik dabar norėčiau pasakyti, kad nuo 29 metų spalio pirmos dienos visgi pasikeitė aplinkos oro apsaugos įstatymas. Visi žino, turbūt, nieko nepasakysiu, kad aplinkos oro apsaugos įstatymo 10 straipsnėje yra reikalavimas draudžiantis, kad deginti atlikas. Tai vat šitą kontrolę jau dabar vykdys savivaldybės administracijos direktoriaus įgalioti valstybės tarnautojai. Nes jau dar atsiskyrė tokios biškiai funkcijos šiek tiek. Ir pagrindinis visgi šitos būklės valdytojas ir kontroliuotojas tampa savivaldybės administracija. Turbūt nieko vėlgi nepasakysiu, naujo turbūt žinote visi ir savivaldybės tinklalapyje, kad vykdomas Alytaus mieste monitoringas, tai tyrimos pačios tos problematiškiausios turbūt vietos ir daromi tam tikri sprendimai. Savivaldybė, tarp to įstatymė, savivaldybė labai suteikti dideli įgaliojimai, kad jeigu tam tikrose teritorijose būtų viršyti vidutiniai normatyvai, kuriuos leidžia Pasaulio sveikatos organizacijos, tai gali
bus apriboti kūro naudojimą, gali uždrausti kūro naudojimą, kurį patį taršiausią, ta prasme, gali apriboti kūro naudojimą tam tikram laikotarpiu. Nesuprantate, čia ir atsiranda ir savivaldos tokia pareiga biškį to pasirūpinti, nes iš esmės ten, kur yra centralizuotas šilumos tiekimas, tai ten tarša paprastai nesiskundžia ir ženkliai mažesnė, nes ten ir išmetimai yra į aukštesnius sluoksnius atmosferos išmetami. Tai va, ir pats šilumos tinklų plėtra, nu, į miesto dalis, pavyzdžiui, ten aš žinau, kur čia tos taršiausios yra, taip, nu, negalėčiau taip įvardinti, galbūt pirmas Alytus, galbūt kurortai, kad tai buvo nusiskundimų. Tai valakė, tų tinklų plėtra, ko gero, duotų geresnį rezultatą gal ir aplinkos normų kokybė. Bet to turbūt dar reikės šiek tiek palaukti, o jeigu juos, sakykime, einame ir jaučiame, kad tikrai, na, labai jau nosį riečia, būna tikrai netoks graužimas šiek tiek jaučiasi tam tikromis dienomis, tam tikromis valandomis, gal tikrai, va, kaip sako, tik pradeda kūrenti žmonės, va, tas pats pirminis, ir va, teko skaityti, kad išties būna išmetami sunkieji metalai, dioksinai, furanai, patvariai organiniai taršalai skamba, tai tikrai taip nelabai maloniai, tai sakykit, ar apskritai sveikatai, tai kenkia, ar mum reikėtų susiimti, sakykime, jeigu lauke esam ir jaučiame tą kvapą, tai kenksmingas sveikatai? Nu, pats kaip ir aš nesu sveikatos specialistas, negalėčiau to vertinti, nenoriu to daryti, ko negaliu daryti. Tik tai visi praktiškai, jeigu jaučiame diskomfortą, tai reiškia, kažkas yra negerai. Ir iš esmės visi, kad bet svarbu, kad būtų kūrui naudojamas kuras, kuris yra skirtas deginti tame renginyje. Ar tai krosnis, ar katilas šilumos, kažkoks tai. Tai va, tai ir mes, pavyzdžiui, kad ir rimtim kokį nors kieto kurų kūrenamą katilą, kūrenamą malkomis. Užpirkime kažkokį didelį kiekį pivinų medžio, to pat medžio pivinų. Ir jis jį uždusins ir nevyks degimo procesas ir į aplinką įsiskirs daug teršalų. Tai čia va tas esmė, kad būtų teisingai kūrenama, kad būtų eksploatuojamas taip, kaip yra nurodyta instrukcijose. Tai taip supratau iš jūsų pasakojimo, Juozai, kad jeigu įtarėme, kad yra žmonių, kurie na, nesaugo aplinkos, na tikrai kūrena netinkamai, galbūt degina atliekas įvairias, o tokių žmonių tikrai yra. Ar reikėtų kažkur kreiptis į savivaldybę, ar reikėtų kreiptis į administraciją? Tai aš manau, į savivaldybės administraciją, nes aš tą jums, kaip sakys, ir sakiau, kad yra aplinkos apsaugos įstatymo ketvirtam straipsnį yra nurodyta, kas tuos klausimus kontroliuoja. Nes greičiau spręsti klausimai, tai geriausia taip, kreiptis į tą instituciją, kuri tą klausimą kontroliuoja ir spręs greitai. Nes jeigu greičius pas mus, mes kaip turėsime vėl papildomą administracinę naštą, vėl rašyti raštus, persiuntumė į tą informaciją ir nukentės greitis ir klausimo sprendimo. Dar mums bekalbant štai ką tik atkeliavo klausytojos klausimas, tai jūs jau užsiminėte apie kurorto mikrorajoną, galbūt dar galėtumėt, jeigu tokius duomenis turite, priminti, kurie Alytaus, galbūt mikrorajonai miesto erdvės vietos yra tos labiausiai, kurios būna užterštos, jeigu tokios informacijos turėtų. Matai, šitą informaciją turi savivaldybė. Yra ir savivaldybės tinklalapyje yra skelbiami aplinkos monitoringo tyrimo rezultatai, bet dabar kaip sykis po kelių dienų, ta informacija neprieinama, nes vykdomas aplinkos oro monitoringas ir būtent gyvenamuosiuose rajonuose turėtų būti atliekamas ir pagal tai daromi sprendimai. Ar yra, nes kartai supranta, kad įsivaizduoja tas vien kvapas, galbūt įsivaizduojama didelė tarša, jinai turi būti atlikti tyrimai, kad nustatyti, nes nu, kartai suprantate, labai skirtingi žmonės, skirtingai reaguoja į kvapus, į aplamai viską, ta situacija buvo tokia, kad duogi dienos, kai visiškai nevyksta sklaida, nėra vėjo, nėra jokio judėjimo, tai tas viskas susikaupia ir duogi dienos, kuris iš tiesų galbūt baisus, bet tai nuo to niekur nepabėgsi, nes
tokia yra gamta, nu ką, prieš ją nepakovosi kaip ir. Taip, jūs teisus, ir nuo vėjo, ir nuo daug dalykų priklauso, bet ir labai daug priklauso nuo mūsų pačių, kurie savo namus šildome ar kietuoju kuru, ar dujomis, ar elektra, ar visokiais kitokiais dalykais, ar galbūt esame miesto šildymo dalis ir gyvename daugiabučiuose. Nuo mūsų taip pat labai labai priklauso, kokioje aplinkoje mes gyvename. Tai aš šiandien Juozai dėkosiu jums už informaciją, buvo įdomu išgirsti ir linkėsiu ir pačiam kvėpuoti grynu oru. Ačiū visiems, grynu oru. Kalbėjome su Juozu Žuvininku, aplinkos apsaugos departamento Alytaus aplinkos apsaugos skyriaus vyriausiuoju specialistu. Miesto informatorius.